good game. Very good second half. Play as a team. Won a game against a good team, well coached, with a lot of creativity on offense. And difficult for us to play after the EuroLeague finish, but I have very serious players that respect the opponent, respect Žalgiris, respect our fans, and played a team game. The only way to win today, we have tried to play with the whole team, extend the rotation, and have everybody on board. And we go home with a big win against our rivals. And it was important. It was important because I didn't know what to expect. I know that we are a serious team, that we work well, that we have good chemistry in the locker room, but there is always a moment where you lose a little bit the focus after EuroLeague ends, and this game was a trap, very tricky game. And we go home tonight happy for a well-deserved win. Tai buvo geros rungtynės, labai gera antra pusė. Žaidėme tikrai prieš gerą komandą, treniruojama gero trenerio, kuri turi daug opcijų polime. Mums buvo šiek tiek neramu, kaip seksis žaisti po Eurolygos pabaigos, bet turime rimtus žaidėjus, kurie gerbė varžovus, kurie gerbė fanus ir patį save. Bandėme šiandien žaisti išnaudodami visą komandą su išplėsta rotacija. Ir grįžtame namo su svarbia pergale prieš principinius varžovus. Tai yra svarbu, nes nežinau, ko tikėtis. Žinau, kad esame rimta komanda, dirbame gerai, turime gerą atmosferą rūbinę, bet po Eurolygos pabaigos būna kartais, kad yra prarandama koncentracija ir labai džiaugiuosi, kad šiandien buvo kitaip. In the first half, it seemed that another high-scoring mutual match is coming, but in the second half, you controlled the game with your defense. What changed after the halftime, and what are the key moments defensively playing against Ritas? As I said to the TV, the three things that you have to do in order to play against Ritas are to have energy enough to match their energy. The game we won here with the last shot, they outplayed us from that side on energy. Second, you have to guard the three-point shot. And the third thing, you have to rebound, okay? We did two or three and was enough to have a good win controlling the game in the second half. It was, I believe, a mix of the right personnel and that we gear up in the second half. And we fixed a couple of things that were not good in the first half, and as a team we handle it. And you know, when we win and Keenan plays only 16, almost 17 minutes, it's a very good team effort. Klausimas buvo apie pirmoje pusėje atrodė, kad rungtynės bus itin rezultatyvas, kas pasikeitė po pertraukos gynyboje. Tai treneris atsakė, kaip ir sakiau TV interviu, žaidžiant prieš rytą yra svarbus trys dalykai. Tai vienas dalykas yra energija. Pavyzdžiui, praeitose rungtynėse varžovai jos turėjo daugiau nei mes. Taip pat svarbu gintis nuo ryto tritaškių ir atkovoti kamuoliai taip pat svarbu. Šiandien antroje pusėje sutvarkėme savo sudėtį, pataisėme kelis dalykus, kurie neveikė pirmoje pusėje. Ir dar vienas džiugus dalykas, kad laimėjome, kai Kinanas Evansas žaidė tik 17 minučių. Last time Lukas Lekavičius scored 17 points, today he was the best player of the game. Do you know Lukas' secret playing against Ritas? I don't know if Lukas' secret against Ritas. He played a horrible game with Real. And I address it. Lukas has one thing. When I am hard on him,
I don't cause resentment. He never got offended, and I didn't like his 2 days before Real and Real game. And the best way for a player is have the chance to bounce back. And he was amazing today. Amazing. Klausimas buvo, kad Lukas Lekavičius praeitose rungtynėse įmetė 17 taškų, šiandien irgi buvo geriausias žaidėjas, kokia to paslaptis. Tai treneris sakė, nežinau, ar jisai turi kažką čia tokio prieš būtent rytą, tačiau sužaidė itin blogai rungtynės prieš Real ir, tai, ir aš į tai jam atkreipiau dėmesį. Ir Lukas turi vieną dalyką, kai jis spaudžio, jis neįsižeidžia. Todėl tikrai jam paminėjau, kad kas nepatiko, kaip jis žaidė prieš Realą. Ir šiandien jisai sulaukė šanso iš naujo įrodyti savo vertę. The game started at a very high pace, but the first mistake came just in the last minute of the second quarter for Žalgiris. Only 4 turnovers today. Is this an example of the excellent concentration? It's an example of a good day at the office with the team knowing what to do. We reduced the number of mistakes and we did what we have to do. It was also a good game from Roland, that is the first game with a little bit of rhythm after the injury. And Roland gave us double dimension inside outside. And I believe that was very important for us, because with him we can do many different things. Šiandien pirma klaida buvo Žalgirio tik 20 minutę. Ar tai koncentracijos dalykas? Tai yra, treneris atsakė, tai yra pavyzdys geros dienos ofise. Komanda žinojo, ką reikia daryti ir įvykdėm, ką turėjom daryti. Tai, be to buvo geros Rolando rungtynės, tokios pirmosios gerame ritme po traumas, o jo žaidimas suteikė daugiau galimybių tiek polime, tiek gynyboje dėl dvigubos dimensijos. After first derby, you mentioned that you were still learning about Žalgiris and Rytas game specific. Did you find out something new during this match? It's the first time in my life that you play three games in a regular season, so this is something new. And it's a long time rivalry, and I know that we're going to meet again. And we have to now finish the job to end up first in the ranking and then gear up one more time in the season for the playoffs. Today probably you were not so surprised about sold out and full arena. I was scared to ask. And I didn't ask yesterday. And because I said, okay, Real, amazing atmosphere, everybody gave credit to the team. We played an amazing game with Real. And I said, okay, they came. They won't come 72 hours. No, mistake. They came, and this is a blessing for me, because it's a lot easier to motivate my players. You cannot embarrass yourself in front of this arena. Klausimas buvo, ar tikėjotės soldauto. Tai prieš rungtynės vakar bijojau klausti, nes galvojau, kad po Real rungtynių, kai arena buvo susakymša ir žaidėme gerai, buvo gera atmosfera, kad po 72 valandų žiūrovai gali ir neteiti, bet jie atėjo ir tai yra man kaip treneriui palaima, nes yra lengviau motyvuoti žaidėjus. Coach, I assure you will meet Rytas again, as you said, because theoretically it could be otherwise. Say it again? Are you sure that you'll meet Rytas again this season, because theoretically it could be otherwise, because it was the third match at the regular season, and you will see Rytas just in the finals if they came in there? What's strange in this? There is Lietkabelis, Wolves, so I'm just asking. I don't underestimate anybody. So I live and coach one day at a time. So you won't catch me off guard. You know, usually the saga, it lasts more than three games in the season, usually, okay?
then what will happen, I don't know, okay? But according to the history of this league, this is, I just was focused on that. We will have a very tough first round in playoffs because this is best of three. So this reduces a lot the room for mistakes. Klausimas buvo, ar tikrai žinote, kad sutiksite rytą dar šiame sezone? Tai treneris atsakė, nieko nenuvertinu, žinoma, kad žiūrime dieną iš dienos, tačiau dažniausiai šita serija nesibaigia trijomis rungtynėmis, tiesiog istoriškai lygoje Žalgiris rytas dažnai susitinka ir atkrintamosiose varžybose. O mums reikės pradėti tiesiog nuo pirmojo etapo, nes jisai bus gan sudėtingas, nes žaisime tik iki dviejų pergalių. Pelnyta Žalgirio pergalė, sveikinimai komandai. Leidom jiems labai greit pajausti žaidimo skonį, atsidarė labai tokiais lengvais taškais baudos aikštelėje. Žinom, kad pradedam su lengvu penketu ir jie mus laužt bandys per rūsą ten. Ten buvome per minkšti ir jie gerai ėjo rungtynės, o mes priešingai, mes neradom savo žaidimo, plus ir daug gerų metimų prametėm. Aišku, nebe Žalgirio gynybos geros šiandien. Tikrai rimtai rungtynės pasižiūrėjo. Ir kad būtume konkurencingesni ir rimtesni tokios rungtynėse, mes privalom tokie būti visą laik, pradant nuo rungtynio su Nevėžiu, kur reikia žymiai anksčiau rungtynės uždaryti, tęsiant su rungtynėmis su Lietkabeliu, prie plus 25 turim irgi rimčiau išeiti po didžiosios pertraukos. Ir tai tokiose vietose, kai tu nesi rimtas, į rimtas rungtynės, kai ateisi, nepaspausi tu to stebuklingo mygtuko ir staiga nepradėsi žaisti aukščiausių lygių. Turim, jeigu taip trumpiau, turim jaustis labai komfortabiliai, kad būtų diskomfortas. Komfortabiliai diskomfortą turim jausti kiekvienoj treniruotėj, treniruotis žymiai sunkiau ir ilgiau turbūt. Susidarė įspūdis, treneri, kad po ilgosios pertraukos išaugo abiejų komandų intensyvumas, fiziškumas, buvo kažkoks griežtesnis pokalbis dėl gynybos keitesnės? Ne, tai faktas, kad pirmoji rungtynių pusė, kaip ir sakiau, yra lengvi tie ant low posto taškai, bet taip pat atidaryta buvo ir Ulanovo, ir Lekavičiaus kairės stipriosios rankos, paskui iš jų gaunasi iš stiprių pusių pagalbos tie 2-3 taškai į rūbinę, kur realiai rezultatas visą laiką pilgis buvo, vietoj to, kad turėtume 2-3 taškus pranašumą, einam su 8 minus. Tai atidarėme labai jūs tas stipriasias rankas ir leidom, realiai šiandien, jeigu kas norėjo stiprią ranką, jie ėjo. Jeigu kas norėjo ant low posto kažką pažaisti, jie sužaidė. Tai to kietumo šiandien neužteko ir aišku, didžioji pertraukai stengiamės kažkokius bandyti pakeitimus ir žaidėjai aišku kitaip sureagavę išėjo, bet kai priartėjom prie minus 2, labai sekė du greiti tritaškiai ir iš tenai jau mes nebegrįžom. Samneris pataikė 3 tolimus metimus, kiek tai buvo jūsų rizikos, kiek galbūt netikėti dalykai? Nebuvo jokios rizikos, jisai spotapus tikrai gerai, kažkur kažkas kiti turbūt ištampė mus, ėjom per daug kitas pagalbas ir nėjom pilno klauzauto, iš to gavom tą tritaškį, tą spotapą vadinamą, kur jisai tikrai gerai gali pataikyti, tai nebuvo metimai iš driblingo, kur galima kažkiek gal rizikuoti, bet turėjome eiti pilnus klauzautus. Žalgiris apskritai pirmą klaidą padarė tik 20 rungtynių minutės, šiandien iš viso tik 4 klaidos. Tai buvo labai kokybiškas iš jų pusės rungtynės, ar tai daugiau vis tiek siejate su agresyvumo trūkumu gynyboje, ką ir minėjot jau? Visų pirma, pataisysiu 3 klaidos, nes viena yra puolime pražanga, tai yra traktuojama kaip irgi klaida 4. Tai realiai mes privertėm jos tik 3 kartus suklyst. O kas liečia antrą klausimo dalį, tai taip, sutinku, kad tai yra daugiau mūsų gynybos spaudimo kamuolio nebuvimas. Ten, kur sakau, turim
turim gerai, komfortabiliai jaustis ten, kur yra juodas darbas, ten, kur yra diskomfortas, ten mes turim kaifuot. Bet to šiandien, grįžimo į gynybą, grįžimo į rungtynės per gynybą, to nebuvo, mes nežinau. Reikėtų pasižiūrėti dar rungtynės, ar mes padarėm 2-3 stopus iš eilės, nežinau, reikėtų patikrinti, bet šiandien mes varžovą nesustabdėm gynyboje. Margeris pakilo nuo suolo antroje pirmo kėlinio pusės, sužaidė iš viso 20 minučių. Kiek jį dar fiziškai, jis jaučiasi fiziškai pasiruošęs 100%, ar vis dar kamuoja tas problemos su achilu? Labiau reikėtų jo klausti, aišku, aš kiek tas seka dar jam iš paskos, bet tokiose rungtynėse tikrai tai nėra pasiteisinimas ir jisai buvo pasiruošęs 100%. Evanso problema pradžioje atrodė, kad bus, bet ji nebuvo kertinė, po pertraukos Lukas Lekavičius koncertavo labiausiai ir praeitą kartą sumetė 17 taškų. Kas yra sunkiausia prieš Luką gynyboje? Jo greitis turbūt. Šiandien buvom paruošę šiek tiek kitokią gynybą negu rizikas pirmose rungtynėse šio sezono Žalgirio arenoje, bet ta gynyba mums nepasiteisino, nes daug kada mažas vėlavo kovoti iš užtvaros išlindinėdamas, didelis vėlavo pakilt tiek aukštai, kiek reikia prieš Lekavičių. Ir kai jisai gauna, kai Lukas gauna tos erdvės išsibėgėti, jis yra sunkiau sustabdomas. Kalbėti nemažai apie gynybą, bet ir puolimas atrodo sumetė 76 taškus, 16 rezultatyvų perdavimų ir kas yra keista, kad atrodo, kad strigote gynyboje labiau antroje pusėje, bet per pirmąją pusę, kai įmetėt 41 tašką, buvo tik 5 rezultatyvūs perdavimai. Ar nepasirodė, kad kažkiek trūko daugiau vienas kito įtraukimo į puolimo žaidimą? Pasirodė, tai po pirmųjų dviejų kelnių 5 asistai buvo, baigiam su 16, kažkiek geriau pradėjom judint kamuolį, bet kai jie pradėjo keistis, žinot, noris, aišku, visą laiką nerašytos taisyklės didelis prieš mažą, mes norim ten duot kamuolį, bet jeigu pasižiūrėt procentalį, kiek mes iš ten užsibaigėm, tai procentas nėra didelis ir reikia kažkokių kitų būdų ieškot. Iš kas liečia iš perimetro atakavimą, tai kažkur tos kantrybės trūko paprasčiausios arba kartais neteisinga taikinį. Atsitemdamo į viršų, labai didelis akcentas buvo netakuoti Heiso, bet kažkodėl dažnai užsibaigdavo mūsų gyniai prieš Heizą, tai čia turima išsireikalaut treneriai mes žaidėjo ir žaidėjai tos kantrybės parodė daugiau ir turim ant to dirbti. Toks vienas bendresnis klausimas. Šios rungtynės, kaip ir nemažai pastaruoju metu, išsiskiria dideliu kiekiu stabdymo susitikimo ilga trukme. Koks jūsų požiūris bendrai į tai, kad rungtynių trukmė yra išaugus ir kad yra atsiradę tiek daug stabdymų? Žinot, kas aš toks, kad čia vertintuos. Čia yra iš tikrųjų FIBA taisyklės, teisėjai daro savo darbą. Aišku, kažkaip tas ankstesnis formatas tikrai smagesnis buvo, turbūt žiūrovų akiai visų pirma. Mums kaip treneriams kartais ir pliusų tome yra, kad galim pasikviesti žaidėjus, kažkokį derinį pabražyti, bet bendrai tam visam krepšiniui tai nemanau, kad daro kažkokią, kaip pasakyt, grožį suteikia papildomą. Tikrai atsimenu kažkada praeitą sezoną, turbūt dar šio sezono pradžiai, baigėsi rungtynės, nugalėtųjų treneris, nugalėtųjų žaidėjai pakalbinami. Dabar jau tam nėra laiko, nes jau netelpam į tas TV transliacijas, tai turbūt reikėtų tas išvadas daryti, bet sakau, ne mums šias daryto, matom, kad tos rungtynės užsitęsia ir ką daryt. Sveiki, treneri. Iki atkrintamųjų liko maždaug mėno, ta pirmoji vieta jau kaip ir nuplaukė, iki trečios irgi toli. Ką per tą mėnesį iki atkrintamųjų reikia padaryti, kad komanda nepasijaustų, kaip sakot, per daug komfortabiliai ir kaip tik tokio rimtumo įgautų, nors galimai tos varžybos niekur nebereikš? Kur kas sunkiau treniruotis ir žiūrėti tas 5 likusias rungtynes itin rimtai, nes tų vadinamų ups and downs neišvengiam, aišku, neišvengia niekas. Jeigu taip panagrinėtame kiekvieną komandą, čia daug kas tą etiketę klijuoja būtent rytui, bet tų kalnelių nieks neišvengia, bet mes norėtume šiek tiek rimčiau žiūrėti į tas kiekvienas rungtynės, nes kaip tu žaisi, kaip tu treniruosies visų pirma, taip ir žaisi, kaip tu žiūrėsi į eilinės rungtynės, taip tau bus ir tos didelės rungtynės. Tai čia, sakau, tikrai stebuklingų kažkokių mygtukų neegzistuoja, kad čia atėjo play-offas, aš paspausiu ir dabar jau mes čia susikaupę žaisim ir gynybų nistopus padarysim ir polime atrodysim puikiai. To nebūna, čia yra kiekviena treniruotė, kiekviena diena yra labai svarbi ir tą mes turim statyti jau balandžio vidurys.
Dar vienas klausimas apie Luką Lekavičių, kadangi esate ir rinktinės trenerių štabo narys. Ar galvojate, kad Lukas šiuo metu yra favoritas užimti antrojo žaidėjo vietą, jeigu pirmą duotume Rokui? Atsakysiu labai paprastai ir sąžiningai. Ateinančią savaitę susitinkam tiek su Kaziu, tiek su Benu ir apie tai kalbėsim. Mano nuomonė, jisai nusipelnęs yra to. Lukas galbūt ir kažkoks sunkesnis sezonas Eurolygoje, bet potencialas didelis ir nepamirškit, kad šiemet panašu, kad gali būti tokia gera problema mums treneriams, štabui, ne ką kviesti rinktinę, ko nekviesti. Tai visą laiką yra, čia yra geresnė problema negu atvirkščiai. Bandysim spręsti tos klausimus.